Dažām frūras div frūras okens perīša. Tevi ten jūnaš atimpojas. Tevi tas aparas pasiepā. Tevi nevinu pojas. Adar mini pa un tikai šodien pirčā. Šodien pirčā. Un net. Si. Nežiūrėjot, man nieko nėra skisinti. Du ten serdės, a, a, ne, fort. Ne, da. Aha, o, bet žydės, a, just even get. Or just even get needs, o, excellent. Excellent. Thank you.